Kinijos teisės aktuose yra aiškus įsipareigojimas bet kuriam šalies piliečiui ir įmoniai tiesiogiai bendradarbiauti su valstybės institucijomis, įskaitant žvalgybos. Iš esmės, bet kuri vakarų įmonė turinti savo gamybinius padalinius Kinijoje yra technologijų vagystės taikinys. Technologijos taip pat aktyviai vagiamos kibernetinių atakų pagalba. Nors Kinijos gynybos pramonė vis dar nesugebėjo pilnavertiškai pereiti nuo užsienio, visų pirma JAV ir Rusijos karinių technologijų kopijavimo prie naujų technologijų kūrimo, progresas šioje srityje kasmet vis labiau matomas. Kita rimta Kinijos karinės pramonės problema yra ta, kad Kinijos gynybos pramonė stiprina ir tarpusavio konkurencijos skatinimas. Jei anksčiau šioje srityje dominavo valstybinės įmonės, tai dabar atsirado daugiau vietos ir privačiam sektoriui. Nemažiau svarbus faktorius yra žymus gynybos išlaidų augimas. Vien oficialiai skelbiamas gynybos biudžetas nuo 12 iki 20 metų išaugo nuo 120 iki 230 milijardų dolerių.